kaip pusk su dideliu. Peiliukas, peiliukas prašmatnus. Taip, mes propjaunam žemę. Reikėjo laikraštį patiesti. Kesti, atnešk laikraštį kokį. Čia mes ir praškūdinsim paskui. Oi, kas čia per peilis, Ernestai? Visai... Aš paskaičiau, kad toj žemėje yra perpuvusio mėšlo. Taip. Taip, toj pajusim, aš manau. O, liuks. Gerai. Nu, turbūt užteks šitas skiliutės. Per tą mikrofoną aš labai galiu matyti, ką aš darau, bet nieko. Nu, nieko, bet ten jis pila dabar žemę į lovį. Dar pilk. Gerai, gerai, pilu. Taip, žemė į lovį. Maišiukas. O. Tuos įkišiu nagus į žemę. Taip. Reisi pultą čiupinėti po to. Taip, žemelė, matinėlė, va. Va, kur malonumas ryte yra, iš tikrųjų prisilies prie žemės. Kolegos, ateikit, prie žemės prisiliesit. Laukia jos nėr, sniegas visur, o čia tikra žemelė. Va, nieko nevengiam, juodo darbo nevengiam, baltarankiai. Taip, gerai, kad laikraštį padėsiu. Užteks turbūt to žemės, va, čia iki tiek reikia pilti, va, prašom. Na gerai, dabar imk cibuliuką. Žinok, čia yra kažkur parašyta, bent jau turėtų būti, nes vakar irgi pirkau žemę. Gėlytėm, žinai. Tai reikia ją iškart, sakė, sušlapinti. Sušlapint, kad jis įsigertų. Na, tai tada virdulį imk. Daug bus maloniau rankom, nes kai sausa žemė, tai ne, bet kai jinai drėgna tokia, žinai, pirštus sugrūsti ją, vienas malonumas. Iš virdulio virintų vandeniu, būtinai virintų vandeniu. Bet kodėl virintų vandeniu, nes tai aš nesu... Taigi, sakė, išgaruoja ten... Na, mes neturim daugiau ką įpilti vandens. Reikalingi ingredientai. Tai taip ir grūsto, nu jo, čia kažkoks šakniukių yra. Na, dabar dubutė išausk mažą. Mažą dubutę, mažą ir didį, nu va tokį, gerai. Žiūrėk, o, reik paslėpti, pakavoti, ar ne, svogūnus. Žiūrėk, čia čipolinas šitas jau va, prasikalęs kažkoks, va, taip. Vieną eilę sodinam, ar? Nu, gal vieną, žinok, po vieną. To bus gerai. Netilps jie. Kokiu atstumu, nu tokiu, va, kaip man sako, supranti. Kas 3-4. Comus. Nuojauta, nes nuojauta čia turėtų neapgauti svogūnų sodinimo. Svogūnų sodinimo menas, žinokit, reikia labai gerai parinkti distanciją vat, tarp šitų šakniavais. Tai gerai. Šitas, žiūrėk, 1, 2, 3, 5, čia vienas toks paslaptingas yra. Na, tai šeštai kalt, čia bus Kestu Šeibensko pats pirmas svogūnas. Gerai. Žiūrėk, jau 4 turim Dajansunui vieną. 1, 2, 3, ne, 5 turim. Tai čia bus Kestučio, čia mano, tas didžiausias. Čia tavo, čia Žinausko, čia Maksimovas ir čia vat bus Jansonui dar. Sauliu Jansonui, žiūrėk, jis kitos spalvos, nes jis nedirba ryto laidoj. Mėlynose, ne? Jis nedirba ryto laidoj. Mėlyna į svagūną Jansonui, prašau. Va, jis kažkoks užsilenkęs biškį, bet nieko. Išviesą cuksim, bus gerai. Nu, šitas gal biškį dar giliau reiktų jį. O, šitaip. Mes šią svogūnų sodinamį tik dabar prisijungėt. Nepykit, toj bus muzikos. Procesas nelengvas, žinot, čia greit neprasisuksi. Nu, rankytės, va, rankytės, va, ryte, ryto laidų vedėjų, tokios ir turi būti. Taip, teisingai. Gerai. Dar pilt žemės ant viršaus, negau? Ne, dabar turėtum gal palaistyt dar. Palaistyt. Taip, čia paskui arbatą virs sekretorijos, taip. Čia paimam, paliesim. Čia dar reik paimt būtinai, taip tvirčiau, kad būtų. Tvirčiau, kad būtų. Va, svagunėliai aukit, dideli, skanus, sveiki. Padovanosim klausytoją, manau. Jansono svagų. Gerai. Tai kągi, dabar reikia nunešti jau ant palangės. Bet prieš tą aš einu, paleisiu dainą. Gerai.